uždengia tavo sapnus, vadinasi, kažkas uždėjo filtrą, neperduoda informacijos pasąmonei, kažkas jau čia kažką rengia, lama chuliganą. Du kambarioks toks gal juodas, toks, nu, kažkoks juodas gaubtas uždėtas ant manęs visos. Tokia kaip fazė yra, kaip sapnų kūnas kažkoks yra. Jose, kai atjungtas, kur tas astralas irgi atjungtas. 3, 2, 1, atsistatai pradinę padėtį. Kas čia toks gudruolis dalyvauja? Pilkė. Nu, tai kurgi ne. Neturi ką vykti, ne? Vis dar lenda, ne? Vis dar lenda. Puikiai, išsimetė visus ir vėl sugrįžta visi sapnai. Sapnai tai yra informacija pasąmonėje, okay? Pasąmonės lygmenį. Kol tu miegi regeneruojas, pasąmonė to perdavinėja žinutės. Tai va, išsigryninta visą erdvę ir kad ateina visos žinutės, pasąmonė su sąmonė, bendradarbiauja be jokių filtrų, be jokių trūkdžių. Gerai, viskas daugiau gerai, apsižiūrėk visus svetiliosius kūnus, apsižiūrėk visas čakras, kad nebūtų jokių čia užkimšimų. Normaliai viskas. Ne, čia kažkas. Puiku. Tai labai gerai tada. Vėl žodžiu, kai tu paklausysi šitos hipnozės, mes naisim kitą dieną, po tos hipnozės aš norėsiu dar kai ką panagrinėti plačiau, gerai? Bet aš noriu, kad išklausysim informaciją, tada tau flešai ten perys ir tada žinosim apie kainą. Tada tiesiai užinai. Iškiai, ne, kad ten tai aš matau, tai žinau, tą akimirką, kai jėdžiu išvarau, tai aš esu, kad kažkaip atsitaisim nuo nuoskaudų paleidimas, kažkas va tokio, kaip paleisti iš savę tą nuoskaudą tokio. Nes visi žinai, tie organų skausmai, tai yra va, nu, kažkas užsifiksavo. Ką, tokio. Ką aš to sakiau, taip. Ir ta informacija tiesiog toks, kaip valymasis, kaip gydymas, kaip tų pulinių, identifikavimas, kas. Kaip, tu žinai, tokia kaip vibracija, tokia kaip gydomoji, tokia siūlai, atrodo to per visą tą eterinį kūną, tai kažkaip ir ieškai tų netinkamų vibracijų ir tau jos ateina energetiškai per va tą nuojautą. Ne tai, kad žmogus tiesiai pasako, bet va tu kažkaip iš jo tik gaučiau daugiau informacijos apie tai, kaip dar geriaus skenuotas nuoskaudas. Labai gerai. Pasako, kur kokį žodį ir tai sik supranti vibraciją, supranti, kad kažkas ten slepiasi, kad kažko ieškot reikia. Puiku, puiku, Kristina, puiku. Tai ką aš tau ir sakau dabar, žiūrėk, ar ne? Ligų nėra. Ligos iliuzija. Ligos yra energijos nepadavimas į organą arba į kažkokią vietą, kai spazmos eina, ne? Tai va dabar mūsų reikalas išmokti identifikuoti šitą vibraciją, kaip tu sakai. Netgi per kiekvieną žodį, kuris tau užkliuvo, ir suprasti, su kuo jisai susivibravo. Su kokiu energetiniu vat, šituo informacija energetinė, su kokiu dažniu. Ir kaip jį paleisti ir transformuoti. Ir tada automatiškai atsiriša mazgai, atsiriša tie energetiniai kamoliai, atsiriša problemos ir dingsta lygos. Ir va čia abrakadabrai vyksta. Čia viskas labai paprasta. Bet pažiūrėk, koks sunkus darbas yra su savim. Čia žinai, net, čia žinai, kas sunkiausia identifikuoti. Kiti žmonės galvoja, kad jie visiškai neturi nieko, o pasirodo turi. Nu, taip. Tas pripažinimas, kad aš nu, kartais mąstau negatyviai. Tai nereikia mąstyti apie žudynės. Tu kartais pamastai kažką tokio, kad ten nuoskot. Ir jau gaunasi toks kaip lupas. Signalas. Tai. Tai. Labai gerai, labai gerai. Ten labai įdomiai transformavo vat šitą moteris Laimutė šiandien. Šiandienos toj hipnozijai, kur mes buvom ir tu buvai atskridus, ne? Jinai gydo elfus, drugelius ir fėjas savo planetoje. Taip. Ir vat būtent jinai paleidžia įdomų dažnį per trečią akį. Bet jinai duoda tokį dažnį, kad tas dažnis duotų informaciją sielai pasąmonį ir jį pati transformuoja. Tai nereiškia, kad Laimutė drugelis turi transformuoti už tą būtybę. Ta būtybė gauna signalą, tai reiškia supratimą, priima informaciją
Ir pagal savo prizmę, pagal savo pasąmonės įsiplėtimą, jinai perdirba šitą informaciją ir paleidžia šitą nuoskaudą. Tai įsivaizduoja, kaip turi būti. Toks kaip, nu, man tai rodo chirurginio pulinio operacija. Pulinį, žinai, prapjauti ir paleisti, išvalyti. Nu va. Nu va. Tai nereiškia, dabar žiūrėk, labai daug žmonių galvoja, čia matai, kaip vėl domi hipnozė vystos, labai daug žmonių galvoja, kad aš lakstysiu pas visus guru ir visi kažką man kažką padarys. Ne. Nei guru, nei hipnoterapeutas, nei dar kažkokie tai visokie specialistai už tavęs nesuvalgys tavo tų nuoskaudų ir neperdirbs. Ne. Supranti? Mes duodam inputą, o dirbti reikia tau pačiam. Bet reikia su savim susijungti. Jeigu tu vis lakstysi pas kitus vis kažkokius tai terapeutus ar kažką ir ieškosi, kaip man čia šitą panaikinti, va šitą problemą, tu niekada tos problemos ir neįspręsi, nes visada atiduodi tam kitam asmeniu, kad jis už tave padarytų. Nu, atsiprašau. Atiduodi fokusą, į tu koncentruojasi į kitą, kad ieškot, tu nesifokusuoji į savį. Va. Sigult. Ir išėjau save, vat, kodėl aš tarkim nusiminęs šiandien, kodėl man liūdna, aš atsigulu ir ieškau, kur kūne yra tas liūdesys. Ir tai aišku, kad ten velnių dar, žinai, yra lindė, bet kodėl tie velniai ten prikibo? Šaunuolė. Ant ko tu ar užpyka ir nusiminė ir nuoskauda. Kokia vibracija? Kokia vibracija? Ką tu paleidai tuo momentu, kad tas velnės, matai, kaip magnetas yra, aš pritraukiu tą, ką aš vibruoju, aš kaip magnetas pritraukiu va, tą kitą dalelę, jeigu tai yra šviesa, tai aš pritraukiu šviesą, jeigu reikia kažkokios situacijos, pritraukiu, bet pagal vibraciją žmogų pritraukiu situaciją, tai va tu irgi tą momentą išvibravai kažkokią vibraciją, nuoskaudą, va, nusiminiai dėl kažkokių, popt, atvarė, velniai supranti. Va taip jie ir veikia. Pulinys gaminas ir ten kimba ir po to supranti, jie vis turi prie ko prikipti ir taip sukasi tas ratas. Nes va šiandieninį hipnozį aš pasakiau. Pirminis prikibimas, tai nereiškia, neįsivaizduokit, kad prisikabino velniai su ragais, su kanopom ir taip toliau. Mes juos duodam jam formą. Bet pirminis prisikabinimas yra energetinis. Tai reiškia, energijos žema vibracija prisikabino. Tada jūsų savo energiją, vat mes vat, akumuliuojam, darom, realizuojam to pačio demonų realizacija įsigauna formą, jeigu jis ilgai užsibūna pas mus. Jeigu mes greitai tą energiją užčiumpam, pagaunam šitą vibraciją energetinę, kad žemos vibracijos, ir aš ją noriu atsikratyti ir paleisti, nu tai viskas. Jisai nebeigaus tos formos. Ir jisai neždintis, nes jau jam tenai bus nebepatogu pas mane. Nu va. Ten. O kas? Ieško, ieško būdų, kaip patekti į fizinę erdvę. Ir per tą nuoskaudą jie tampa fiziniais erdvės dalyviais. Šaunuolė. Ir kas tada vyksta, pavyzdžiui, du asmenys, kas susitinka. Pas vieną sėdi demonai ir pas kitą demonai. Nu ir pasako, kas tada įvyksta. Ašas. Da daugiau nuoskaudą. Tu supratai? Taigi, vat, kaip gerai dabar analizuojam visą, kaip iš etierinės erdvės fiziniai erdvėj pasireiškia. Tai nereiškia, kad demonas pasireiškia čia šokinėje, supranti, su kardais. Ne. Čia mes patys. Per mus jie išsireiškia. Per mūsų emocijas, per mūsų judesius, per mūsų mintis, per mūsų, vat, kaip mes elgiamas. Nu, va. O kaip dabar nugesinti tą, vat, demoną? Papasakok. Reikia tą nuoskaudą paleisti. Reikia suvokimą truputį keisti apie dalykus. Puiku. Kaip viską tai, ką mes išmokom, tai nebūtinai turbūt teisinga. Turėtų ir pats vibraciją kelti ir žiūrėti, koks yra geras pavyzdys. Kad niekas supranti labai šitoj sistemoj hierarchiją tokia, žinai. Kad aš ant vienų laiptų, tu jau ant viršesnio ir dar čia viršiausias. Ir dėl kam čia lygintis? Dėl tų pinigų, kas daugiau galios, kas daugiau laikų turi, kas, žinai, daugiau įtą. Ir kitiem labai svarbu, kad aš turėčiau daugiau, kad aš būčiau, žinai. Bet dažniausiai tai yra nuoskauda, kad visiškai tuščias jo tiesi. Nes tu nori kažką įrodyti kažkam. Kam tau čia reikia kažką įrodinėti kažkam, Kristina?
Kaip tuštumą jau atsitikti, tu tą tuštumą bandai užpildyti tiesiog. Tai tie įrodinėjimai norisi įrodyti, kad aš tikrai esu vertas, nors viduje tu jau tiesi tuštumą. O ta tuštuma, kuri ateina dėl... Nes žmonės yra labai neišmylėti. Labai daug žmonių yra neišmylėta tiesiog. Ir aišku, tai vaikystėje, kada tu esi vaikas. Ir tu nesupranti daugelį dalykų, ir tave formuoja, augina, auklėja. Ir tos meilės trūks. Ir tie žmonės daro dalykus, kur patys, šiaip jeigu būtų aukšta vibracija, gal jie net nedarytų. Va, matai. Rendimus kitokius priimtų, tai viskas čia, taip sakant, toks košis makalošis. Bet tu įsivaizduoji, Kristina, kaip čia viskas sukasi, kaip čia viskas keičiasi. Tu įsivaizduoji, koks dabar visiškai mūsų supratimas ateina, kad mes dabar pradedam fokusuotis pagaliau į energetinį lygmenį. Tai. Bet ne šituo iškreiptų būdu, kaip mums buvo pristatyta per jogą, medituokis, išskriskis, skraidyk tenai, ten bus zen ir ten bus peace. Supranta? Ir vizualizuoja kažką. Aha. Įsivaizduoja, kaip srovės teka, bet supranti, ką tu gali įsivaizduoti, jeigu viduje tuščia. Jeigu tu savęs nemyli, jeigu tu nejauti va tos pilnatvės jausmo. Matai, kaip jeigu visi mes jaustume tą pilnatvės jausmą besąlygiškai, nesvarbu, kokia sunki mūsų vaikystė būtų buvus, mes būtume tiesiog išėję. Va. Ir nepasėmė ne vienos nuoskodos. Bet vat mūsų pasąmonės kaip pratrintos, jūs nebeturi tos informacijos, kas yra tas pilnatvės jausmas, ta besąlygiška meilė. Ir taip ir gaminasi nuoskodos. Nu va. Tuoj palapiškai man skamino advokatas, aš to atrašysiu. Na tai, čia kaip pradedami tomui kalbėti, man čia jau puola skeriukai. Gerai, tai dabar žiūrėk, Kristina, kiek čia yra įdomi situacija. Jeigu mes suprasim šitą mechanizmą ir jį pritaikysim, mūsų gyvenimai keisis kardinaliai. Keisis kardinaliai. Va tu kaip ir pasakėjai. Ką tai reiškia nukreipti fokusą, kažkur pievas gražės įsivaizduoti, energiją stekinti, o fokusą nukreipiam nuo ko? Nuo mes, nuo savo vidaus. Tai mes jį vėl pamirštam. Tai. O dabar, ką mes sakom, kad iš tikrųjų, bet visa teisybė yra, Kristina, sugrįžti į save. Vat kaip tu pasakėjai vienoje hipnozėje, labai gerai, kaip tu pastebėjai tų aukštų būtybių, baltų, šviesių būtybių, kai mes studijavom konstituciją, jūs buvo labai densiškai suspaustos, ar ne? O mes, kaip kokia išpūrėja, žinai, tokia išpūrėja, išvarpyti tokie kūnai mūsų eteriniai, dėl ko? Nes tą densitį mes jau praradom, nes kur mes ją išdėstom su savo fokusais visiškai kitur. Jis ištaškyta gavosi. Tai. O dabar ką mes sakom? Mėlėjai, sugrįžtam į save. Ir pradedam kompaktuoti save. Kaip va tu sakai. Meilė iš širdį. Žmonės labai net nepamąsto, kad save reikia mylėti pirmiausia. Pirmiausia, tai, jie tos meilės iš išorės. Kaip pat jis nieko viduje neturi. Ne tai, kad nieko viduje neturi, bet, prasme, nesijaučia pilni ir tos ramybės, pasisavim nesijaučia ramus ir laimingas. Būdamas. Atrodo, kad tam, kad būtum laimingas, reikia kažko šalia. Nieko nereikia. O tai, žinai, dabar, Kristina, iš kur čia visos eina? Taigi matrica mums taip užformulavo. Tu neturi pirmąjį save krypti dėmesio, mylėti save, bus egoistas, paskutinis egoistė. Ai, būsi egoistė tuoj. Va, vėl iškreiptas pasakymas. Pirmiausia, turim pamilti save. Susilopyti, sutvarkyti ir spinduliuoti į išorę. Ir padėti kitiems suprasti tą pačią sistemą. Tai reiškia fokusą į save. Pasitikėjimas savimi, savo gyjimas, energijos susigražinimas,
pasąmonės atsiemimas, nes viskas yra ištaškyta. Mes esam ištaškyti, supranti? Nu, čia nuostabiai vėl kokia gera informacija, Kristina. Tai va dabar transliuojam, kad kiekvienas turi dirbti su savim. Kaip jis tą energiją prisipildo, papasako Kristina tyrinė erdvė. Kad žmonės klausytami šitos hipnozės dirbtų su savim. Visos kosminės būtybės. Per širdį tas toks pilnatvės jausmas. Žinok, nežinau, kaip jie būtent tiesiog širdį tokį kaip ir fizinį karštį įkalijus, bet tiesiog tau gera pačiam su savim, tu nejauti savo jokių trūkumų, tu nekritikuoji savęs, neengi, neneigi savęs, tu tiesiog pripažįsti save kaip meilė, kaip šviesa, tu pripažįsti, tarkim, tu koncentruoji į savo jausmus, tarkim, aš jaučiu, kad šiandien vat, noriu būti, žinai, vienas kažką veikti. Ir man taip faina, ir aš nesigėdėjau to, kad man vienam faina. Arba kažką save, arba kažką vat, savo nusipirkti. Nebūtinai ten kažkam pirmiau, bet savo. Ir tai nėra nieko blogai save lepint. Vat iš kaip sakyt, ta mažų vaikų, ta, kad mes visi esam pirmiausia maži vaikai, net ir būdami suaugę. Tai vat, tiesiog mylėti save kaip mažą vaiką. Įsivaizduoti, kad dar tavyje yra mažas vaikas ir tiesiog jį numylėti besąlygiškai, visiškai. Priimt. Labai gerai, labai gerai. Priimti kiekvieną savo kertelį. Juk kiek kartų mes minėjom, Kristina, akceptuoti save, trūkumus, nebijoti pažiūrėti į veidrodį save. Asosijuojasi su tuo, ką mes mėgstam daryti su hobi, vat, pavyzdžiui, ten piešia, ten drožia, dar kažką daro. Ir daugelis žmonių paneigia tą, žinai, tą tokį ne, čia reikia tokį ir tokį darbų, kad būtų statusas, kad būtų universitetas, magistras, doktorantūra, ir jau tik ten sistemoje kažkur yra, žinai, ta auga. Ir žmonės turi daug hobių, kurių nu, visiškai neįtartė. Pavyzdžiui, tuose hobiuose man labiausiai reiškiasi kosmiškumas ten. Ar tu neri, ar tu tepiši, ar tu ten kepi, ar tu ten bėgioji, ar vaikštai, ar dar kažką. Ir atrodo, tame labiausiai tu pajauti save kaip tą kosminę būtybę ir pajauti tą pilnatvę. Ir kai tu gali pasidalinti tuo, kas patinka, ir padėti kitai sielai, kitai kosminį būtybį, kad jisai irgi per šitą darydama irgi savyje atrastų tai, kas jam patinka, tu supranti, kas čia gaunas tada? Vat kaip tu sakai, tas atomas skirstosi, tu viskas plečiasi į tą gerą pozityvę energetiką. Ir pildosi. Visai keičiasi energetika, žmogus ir duomenys. Taip, ir pasąmonė visuomenė, taigi viskas yra energija. Tos pačios hierarchinės serijos, kad reikia, turi būti statusas, turi būti auga, turi būti ten kažkas, turi būti, žinai, dangoraižis ir karjera ir ten. Nėra lengva prisimaišyti, šito nėra lengva. Turi, bet kitaip. Kai kam tai, at, kai kam ir yra ta pilnatvė, tas toks iškimas karų lauko. Bet kiti labai per prievartą tai dar. Kiti visai gal nenorėtų, gal ten tėvai verčia dar kažką. Taip. Labai gražu, čia labai faina, vienu žodžiu, sugrįžimas, fokusas į save, paleidimas šitų visų emocijų, negatyvių minčių atsisveikinimas, viskas aš jį pripažinau, aš jį užčiupau, aš jį pajutau, kuris yra susikaupęs, o dabar aš jį paleidžiu. Man jau nebereikalingas čia viskas. Yra energetinė šiukšlė. Tai, nu, labai fainai, Kristina, labai fainai. Tai parduodam daug burbuliukų visiems, kuo daugiau primėtom. Tegu visi gaudo burbuliukus šitą informaciją, tegu visi darbuojasi su savim, sukupė visą fokusą į save. Ir pasitikė savim, kaip kūrėjų. Nu, labai fainai čia. Tai ir demoniukai tada, nu ką, jau jiem nebėra vietos, dabar jie mankštą pasidarys. Tokiam kūne, suvaranti, tokiam tankyje. Jis nebegali ištverti, jis jam tenai, jisai išsilydo, čia supranti, jau gaunasi kita opozitis, nu, kitas pliusas minusas, jis nebegali išlikti. Nu, tai tas pasitenkinimo savim jausmas, jaustis komfortiškai pačiam susim, yra kaip apsauga, kšta vibracija.
tiesiog nebeturi pareigės, nes tu ne tai, kad save ėdi jauti tuštumą nuoskaudą, bet tu kaip tik jautiesi pilnas ir tu supranti, kad tau ne čia reikia kažkokių tų konkadrilių, nei dar čia kažkų, tiesiog faina, vat, pačiam su savim, ką tu beveiktum. Va, kaip faina. Vat, kaip faina. Nu, ačiū už nuostabę hipnozę, Kristina. Ačiū tikrai už nuostabės mintis ir labai tikimės, kad kai pasidalinam hipnozėm, kad žmonės pritaikytų sau patiems. Skirtų laiko, ne, ai, rytoj aš čia padarysiu, ai, čia rytoj aš pabandysiu čia kaip tai. Šiandien, čia ir dabar. Ne rytoj. Tai va. Skirkit laiko, čia ir dabar sau. Tai va. Ir pasaulis tas gražesnis. O svarbiausia, tai yra pasitikėjimas, vienu žodžiu. Nebijojimas, bet pasitikėjimas savimi ir savo jėgomis. Kai mes šitą prisiminsim, tada iš tikrųjų supurtysim visus šią pasaulius ir supurtysim visą šitą realybę, kurioj dabar sėdim. Tai, ačiū labai tau, Kristina, ačiū. Nuostabi hipnozė. Prašau.